Mūsų miestai turistams yra žinomi dėl nuostabių senamiesčių, skanių patiekalų bei švarių gatvių. Tačiau mums, lietuviams, tai yra kamščiai. Valandos laiko kelionės į darbą ir gyvenimas triukšmo apsuptyje yra vos ne kiekvieno iš mūsų kasdienybė. Nors ir gyvename Europoje, kuri tokio gyvenimo būdo, praktiškai netoleruoja. Tačiau tai ne tik mūsų kaip individų problemos. Pažiūrėkime į Vilnių. Vilnius išleidžia netoli pusės savo efektyvaus biudžeto daugiau mažiau keliams. Todėl, nieko keisto, kad nelieka pinigų niekam kitam. Dėl automobilių centriško dizaino miestai tampa nebemalonus, arba bent jau mažiau malonus gyvenimui, baisesni, garsesni, mažiau švarus, o mes daromės skurdesni. Taigi, prieiname prie klausimo. Kaip taip atsitiko, kad aukojame savo gerovę dėl automobilių? 20 amžius. Automobiliai keičia žirgus visame pasaulyje. Lietuvoje ne išimtis. Tai yra patogesnė, greitesnė bei geriau kvepianti alternatyva nei kad karieta. Žinoma, visi to nori, todėl jų paklausa tik auga. Automobiliai darosi įperkamesni ir jų vis daugėja. Automobilių daug. Tiek daug, kad nebėra nei ką su jais daryti. Miestuose nebeišeina nei kur juos pastatyti, nei kaip privažiuoti prie tikslo. To pasekoje miestų planuotojai, spaudžiami automobilių savininkų, pradeda platinti gatves ir juose daryti vietos automobiliams. Kalbu apie papildomus stovėjimo aikšteles, plačius kelius bei rečiau išsidėsčiusius pastatus. Šiose vietose pradeda dominuoti komercinė, negraži architektūra. Miestas pradeda skaidytis į zonas. Gyvenamieji kvartalai, darbo rajonai, paslaugų vietos, kultūriniai ir taip toliau. Kuomet miestai buvo mišrūs, galėjome surasti parduotuves bei kitas paslaugų vietas šalia ten, kur gyvename. Tačiau dabar turime važiuoti iš taško B į tašką A. Nuo vieno rajono į kitą rajoną, kas didina automobilių paklausą. Automobiliams tapus pagrindinė transporto priemonė, didėja investicijų būtent į jų infrastruktūrą. Visgi, tai yra ne tik labai brangu, tačiau ir netvaru, kadangi viską reikia atnaujinti kas 5, 10 ar 15 metų. Dėl šių priežasčių nebelieka lėšų vystyti alternatyvoms. Gauname klasikinį argumentą. Jeigu dėl bet kokio tikslo sumažinsime juostų skaičių kelyje, tai turėsime kamščius. Nesvarbu, kad tai galbūt bus autobusų linija. O didelių kamščių mes niekas nenorime. Tai ir pasisakome, kad jeigu kažką daryti su keliu, tai tik didinti juostų skaičių. Todėl vienintelis pasirinkimas – automobilis. Ciklas tęsiasi. Važiuojame daugiau, vaikštome mažiau. Staiga, miestai tapo bjauria vieta gyvenimui. Triukšmas, spūstis, baisi architektūra, taip pat oro tarša bei išlaidos automobiliui pripildo mūsų kantrybės taurę ir pagaliau tariame. Keliuosi gyventi į užmiestį. Ir vaikyti, kokia tai problema? Kadangi, kai didelė dalis miesto populiacijos šitaip nutarė, tai aplink miestus pradeda kurtis didžiuliai užmiesčiai, kuriems miestas turi tiekti 100 km kanalizacijos, vandentekio, elektros juostų, nelieka pinigų niekam kitam. Apart kosminių išlaidų miestui, visi užmiestyje gyvenantys žmonės privalo turėti automobilį, kadangi nuvažiuoti iki miesto, kažkokio rajono, draugų ar netgi parduotuvės automobilis yra vienintelė alternatyva. Piškom nenueisi, dviračio juostų nelabai yra. Užmiestyje, tiesioginio to žodžio prasme, neįmanoma gyventi be automobilio, kas yra logiška. Todėl didėjant užmiesčiams, didėja automobilių paklausa. Negalime nieko padaryti be automobilio. Miestas neturtingas, keliai neprižiūrėti, visur kamščiai. Esame neturtingi, nelaimingi, gyvename baisiuose rajonuose ir galiausiai turime viršsvorį, kadangi niekur nebevaikštame. Bet ar nėra būdo tai ištaisyti?
Pažiūrėkime į savo netolimus kaimynus – danus, švedus, suomius ar netgi Beneliukso šalis. Šių valstybių vyriausybės suprato automobilių centriškos architektūros bėdas, todėl savo miestuose jie sukūrė veikiantį viešąjį transportą bei dviračiams patogią infrastruktūrą. Gatvės turi autobusų, tramvajų ar dviračių juostas ir dažniausiai vos vieną juostą automobiliams, tai kodėl ten nebūna kamščių? Nes jei žmogus gali rinktis alternatyvą automobiliui, jis tą darys. Apart šių dalykų, šios šalis kuria pastatus bei gatves malonės akiai bei fainas gyvenimui. Pastatai nėra po visur išmėtyti, jie yra glausti. Tokiu būdu miestas nėra per didelis pasivaikščiojimui, o dėl žmonių tankumo atsiperka metro ir tramvajai. Mes atidavėme šitai, kad gyventume taip. Dėl šito.